Esame centrinėme Alytaus miesto stadione, na, kur matome futbolo komandos Dainava rėmėjų įvairius plakatus. Ir daugelį metų vienas iš plakatų buvo bendrovės Vėtrija, kurie remia Dainavą, tačiau šios bendrovės vadovas ir miesto tarybos narys Gediminas Daukšys prieš gerą savaitę savojo plakato Vėtrijos pasigėdo. Dainavos klubą mes remėme daug metų, net nežinau, gal virš 5 tikrai metų ir Dainavos klubas mūsų, kaip ir kitų klubo rėmėjų ženklus, yra pakabinęs stadione, kuriam jie žaidžia pirmenybių, pastoviai žaidžia pirmenybių varžybas ir buvau, taip švelniai sakant, nustebintas, kaip praėjusį penktadienį pamačiau, kad visų rėmėjų ženklai yra išskyrus mūsų bendrovės. Ir pasikalbėjęs čia su vietiniais, sužinojau, kad tai padaryta vadovų nurodymu. Iš manęs tokio nurodymo niekada negavo. Jeigu kokį kartais vėjas nuplėšia kampą ar panašiai, tai vyrai pataiso, jeigu nedaug. Ir jisai suviniotas mano žmonių negalėjo būti. Lai ponas Daukšys nekaltina nei mūsų stadiono darbuotojų ir taip toliau. Mes jų nesuviniojom, jas paprastai nudrasko vėjas. Bet gerbiamas Vitai, mes patys buvom ir filmavom, ten ne vėjas ir lietus nudraskęs, ten tiesiog gražiai susukta buvo ir tas tiesiog nuimtas, kad nebūtų vizualiai matomas. Negaliu tiksliai pasakyti, bet mano darbuotojai tikrai niekada šito nepadarys mūsų darbuotojai, stadiono darbuotojai. Man atrodo, miesto vadovai kaip tik turėtų rūpintis, kad Alytaus įmonių prekiniai ženklai būtų labiau žinomi, kad produkcija labiau perkama, kad alitiškiai turėtų daugiau darbo ir atitinkamai didesnį uždarbį. Tai kodėl miesto vadovai veikia prieš miesto įmonės ir prieš miesto dirbančius žmonės, man labai keista, bet man tai, žinot, panašu greičiau į tokį vaikų darželį. Už jas visada atsakinga būna Dainavos, kai tik kas blogai, aš pranešu Dainavos prezidentui arba Dainavos klubo atstovams. Kas tuo momentu būna? Ir jie ten susitvarko, kaip ir visas reklamas. Ar su Dainavos vadovybė esate bendravę, nes vis tik tai yra, na, kaip ir jie šeimininkai čia ir žaidžia ir taip toliau, rūpinasi tais plakatais. Ar kažkokį oficialų paaiškinimą esate gavę? Ne, Dainavos vadovai iš paklausiu, jie buvo nustebę, nes nu, visą laiką tai būdavo ir jie pamatė taip pat tą penktadienį, kad jo nėra. Tai man nu, keista tikrai, kai visiškai bereikalingi darbai daromi, kada daroma ne tai, kad kažką gero sukurti, kažką naujo sukurti, o sugadinti jau sukurtą kažką, tai Toks elgesys rodo nu, tiesiog ir nekompetenciją, ir neišprusimą. Ar su stadiono vadovybė jums teko bendrauti ir ar kažkokį oficialų paaiškinimą išgirdote? Ne, neteko, aš tiesiog ir nu, nėra mano tikslas, mes, kaip žinote, labai taip įvertinus viską, tai nedidelį procentą parduodame Lietuvoje ir su tuo prekiniu ženklu, bet vis tiek tai yra, dirba žmonės, 5 ar 7 žmonės, kurie rūpinasi tą produkciją, gamina tą produkciją ir kad jie jos daugiau pagamintų ir daugiau parduotų ir daugiau uždirbtų, tai būtų tik smagiau visiems ir net ir miesto biudžetu, nes daugiau uždirbdami žmonės daugiau sumoka ir į biudžetą. Bet vat, kažkokių atsiranda nesveikų ambicijų, kažkokių norų pakenkti kažkam, na, nežinau, ar čia kažkas man gali kažkaip pakenkti. Aš tikrai, gal jeigu gali pakenkti, tai tik tais sporto ar kultūros organizacijoms. Nes kitos įstaigos turbūt pagalvos, kad neverta remti Alytaus sporto ir kultūros organizacijų.